Labą vakarą visiems. Labai malonu Jūs matyti. Žinau, kad penktadienį ir pavasarį visi labai užsiėmę, o Jūs skiriat dėmesio mums. Labai malonu. Tai yra ne mums, bet ką. Šiandien ruošiamės prisiliesti prie poezijos. Tai dalykas didelis. Konkrečiau prie Lietuvos poezijos. O dar konkrečiau prie Lietuvos žydų poezijos, nes mes vis labiau pradedam žydų poeziją laikyti ir lietuvių poeziją, kadangi jie čia rašė. Ir tai, manau, kad yra labai teisinga. Pirmiausia, tai žydų rašysių poeziją Lietuvoje, Vilniuje, Kaune ir tokiose įdomiose miesteliuose kaip Joniškėlis, palikimas rodo, kad dar mes turim labai daug ką atrasti. Labai daug neišversta, daug nežinomų, necirkuliuojančių viešajam diskurse vardų. Ir tai yra ištisas, tarkim, 19 amžiui judėjimas Vilniuje, Berlynės, tai kur susirinko hebrajų kalbą rašantys žydų poetai. Ir kadangi gyveno paralelinį kultūrinį gyvenimą su Lietuva, su Lenkais čia, ir tarkim Vilniuje gyvenančiais, tai manau, kad juos mažai kas ir žinojo. Tiesiog paminiu vardus, kaip dalyvavusius šitame Berlyne šydėjime, tai Lebenzonas, Ginzburgas, ir Hakernelis, tarkim, ir jie aprašyti tyrinėtojo, istorijų parašytojo Fino veikale, kuris mums daugiau žinomas, bet kaip, tarkim, man buvo visiškai neaišku, kodėl Vilniuje yra į Kalvarijų gatvę besirinanti Fino gatvė, kas per Finos, aš galvojau, gal tai kažkas susijęs su būriavimu, man atrodo, bet dabar paaiškėjo, kad tai yra žydų istorikas, kuris aprašė žydų istoriją ir aprašė šitą 19 amžiai dar ir aprašė čia egzistavusi poetų judėjimą. Lebenzonas. Na, Kaunas, Kaune pavadintos gatvės Mapu, irgi daug kas galvoja, ką tai galėtų reikšti. Tai reiškia žydų poetą. Pasaulyje labiau žinoma negu Lietuvoje Lea Goldberg, kurios Kaune dabar ant visos sienos yra nutapytas jos portretas. Ir daug užsienyje, Amerikoje, Izraelyje, kitur gyvenančių žmonių, kurie domisi litvakų istorija, litvakų kūryba, žino Goldberg dėl to, kad ten neegzistuoja anglų kalba, jinai yra puikus vertimas. Lietuvių kalba dėja jos nelabai. Kol kas tarpukaris, jinai rašė tarpukarį, čia grįžtam į Vilnių truputėlį, tai ištisas Jung Vilnia judėjimas, Kačerginskis, Suckeveris, Chaimas Grade, kiti, ir aš atsinešiau, atsiprašau, parodyti, kad kai kurie iš jų yra išversti ir išleisti, tarkim, visko neparodysiu, bet Romas Suckeveris, būtent jo poezija, egzistuoja lietuvių kalba. Yra dar 10 eilėraščių, kuriuos išleido Nacionalinė biblioteka, taip pat išleista atskirų leidinių. Noriu galbūt tik pabrėžti, kad šita tema ir šitie vardai ir šita kūryba, aišku, reikalauja atskiros studijos, atskirų vertimų, atskirų knygų, atskiros paskaitos, atskirų daugelio galbūt vakarų. Tik norėjau, kad vos pajustumėt, kad egzistuoja
dar tokie dideli žydų poezijos klodai, kurie yra dar Lietuvoje užnešti gerokai dulkėmis. O Leos Goldberg vardas, tarkim, Tel Avive, jam žintas taip, kad gatvė pavadinta jos vardu, jinai žinoma kaip didi poetė. Šiandien mes dar siaurinam temą ir kalbam apie žydų poetus, kurie rašė ne hebrajų, ne jidiš, bet lietuvių kalba. Ir pirmiausia paminėsiu tuos, kuriems šiandien mažiau dėmesio galbūt skirsim. Tai yra, tarkim, Olšarovičius, kuris iš pradžių rašė jidiš, paskui po karo atitarnavęs sovietinėje armijoje, rašė ir publikavosi lietuvių kalbą. Ir jo knygos 60-iniais metais paskutinės buvo išspausdintos ir tai buvo ko gero vieninteliai žydų kūrybos atspindžiai tam tikrai. Tokie paskaitomi ir ne šios dienos mūsų objektas. Kitas, žinoma, yra Markas Zingeris, Emanuelio brolis, nesenai dėja išėjęs, mūsų palikęs. Sakoma, kad geriausias eilėraštis neįeina į šitą rinkinį, yra skirtas Varšuvos getu, kurį jo brolis Emanuelis Zingeris, kaip literatas ir jidišis, laiko pačiu geriausiu, nes jo neturi. Olšarovičius, Zingeris ir turbūt jau dabar laikas pereiti prie ko gero paminėti Alfonsą Bukantą, kuris dar gyvas ir kuris buvo pasižadėjęs šiandien mums pašnekėti per online, bet deja sveikata paskutiniam prieš valandą jis paskambino, pasakė, kad vis dėlto blogai jaučiasi ir neprisijungs, jisai metus jau neišėjo iš savo buto, yra nugyvenęs netrumpą amžių, bet ko gero žinomiausias poetas lietuvių kalba rašęs ir aš pats tai ilgai jokio supratimo neturėjau, kad jisai yra žydų kilmės. Ir sovietiniais metais jau buvo jo publikacijos, ten Nemune, ar dar kur nors. Visiškai nepagalvodavau, aišku, niekaip nesisėja Alfonsas Bukantas su žydais ar žydų poezija. Bet paaiškėjo, kad jis yra išgelbėtas žydų vaikas. Ir nežinau, kuriais metais jis suvokė ir kaip išgyveno tą savo tapatybę. Žinodamas, kad tai nėra jo biologiniai tėvai, tie Bukantai, pas kuriuos jisai išaugo, vienok su nepriklausomybė jisai atviriau ir jautriau, skaudžiau kalbėjo ir apie motiną, ir apie paliečią savo tokias žydiškumo savyje prasmes. Na ir paskutinį, ką pamenė, bet ilgai nekalbėsiu, yra Matilda Olkinaitė, galbūt apie ją žinot. Tai jauna studentė, 19 metų nužudyta lietuvių nacistų karo pačioj pradžioj, visiškai tokiais plėšikiškais žiauriais tikslais, su visa šeima Olkinų. Ir yra stebuklinga istorija, kaip jinai iškilo, atsirado, visą tai galima perskaityti šitoje knygoje, bet aš nesiplėčiu, nes mes turim profesorę iš Amerikos, vertėją rašytoją, Laimą Vincą Sruogį. Pažiūrėk. Kuri daugiau apie ją ir pakalbės, kuri sudarė šitą rinkinį, kuri išvertė jenį kalbą ir padarė, kad šita poezija būtų žinoma pasaulyje. Taigi, kviečiu Laimą, kartinį žodį.
Labai ačiū už pakvietimą pakalbėti apie Pildo Altinaitę ir jos kūrybą. Šį vakarą kalbėsime apie tai, kaip Matilda iškeliavo už Lietuvos ribų ir kaip jos poezija yra pasklidusi per visą pasaulį. Taigi, pirmiausia, aš norėčiau pasidžiaugti, kad išleidžiau dar vieną Matildos knygą. Šitą knygą išleido anglų leidykla ARC Publications, prestižinė britų leidykla. Ir labai gražiai yra išleista dviem kalbom. Tai yra iš pradžių yra įvadas, esė, ir kaip matot iš turinio, pagrindiniai Matildos eilėrašiai yra išleisti lietuvių kalba ir šalia yra mano vertimas į anglų kalbą. Šita knyga yra išleista, kad jos kaina yra mažiau negu 10 svarų. Tai reiškia, kad jinai yra labai demokratiška, bet kas gali įsigyti šitą knygą, internete užsakyti už labai prieinamą kainą ir turėti tokią kišeninę Matildą arba naudoti su savo studentais. Tai čia yra jau trečia knyga, kurią parengiau apie Matildą. Tai norėčiau pradėti nuo to, kodėl man taip rūpi Matilda, kodėl man taip asmeniškai rūpi Matildos likimas ir jos kūryba. Ir gal aš pradėčiau pasakoti visą šitą istoriją nuo pat pradžių. Viskas prasidėjo nuo to, kad režisorė Neringa Danienė, Rokiškio saviveiklos teatro režisorė, prieš gal kokį 2016 metais, naudodama Matildo eilėrašius ir dienoraščių ištraukas, pastatė spektaklį apie Matildos gyvenimą. Labai labai jaudinantis spektaklis, o kas yra ypatingai svarbu suvokti, kad spektaklyje vaidino palikonys žmonių, kurie gyveno Panemunėlyje tuo metu, kai Olkinių šeima gyveno tame miestelėje, turėjo vaistinę. Reiškia, kad buvo tikras gyvas ryšys su Olkinais, su ta istorija. Ir pats spektaklis, aš sakau, tai ir saviveiklos teatras, jie keliavo po Lietuvą, rodė šitą spektaklį, daugiausiai rodė Rokiškyje, Panemunėlyje, tose apylinkėse. Ir kaip pasakojo pati režisūrė, pasibaigus spektakliui, žmonės tiesiog verkdavo. Vykdavo toks kaip katarsis. Tai kažkaip va, toksai nepaprastai buvo stiprus ryšys tarp aktorių, tarp žiūrovų, su Matildos likimą, su jos kūryba, su jos gyvenimo istorija. Tai kaip aš atsidūriau tame tarpe? Ai, dar yra vienas labai svarbus dalykas, kad reikia paminėti, šitie aktoriai ir režisoriai, visi būdami lietuviai, visi lietuvių kilmės žmonės, surinko pakankamai lėšų ir savo lėšas ir savo darbo pastangas paukojo ir naudodami užrašus, etnografo užrašus, vietinio etnografo užrašus surado vietą, kur buvo Olkinių šeima nužudyta Baltaraišių 41 metų vakar. Ir toj vietoj labai estetišką gražų paminklą pastatė. Ir paskiau jie pasikvietė archeologus ištirti, kur iš tikrųjų yra šeimos palaikai. Ir surado, kad palaikai iš tikrųjų yra keletą metrų giliau miške. Ir tada antrą paminklą pastatė. Tai čia rodo tą gilę meilę ir pagarbą Panemunėlių, Rokiškio rajono žmonės, kurie turi Matildai.
Ir va, gal pastebėjot, už mane toks yra miško fonas, aš jums kalbu iš Meino universiteto, Meino valstijoje, JAV. Ir kaip tik parinkau va, tokį kambarį, kur ant sienų yra nupieštas miškas, nes Matilda tikrai buvo gamtos vaikas ir jos, jos gyvenimas ir pasibaigė miške. Tai kaip aš atsidūriau tame paveiksle? Tai aš esu Amerikos lietuvė ir tuo metu aš dėsčiau Kinijoje, Pekine. Ir nes rašiau Lietuvoje disertaciją, man reikėdavo kas rudinį parskristi į Lietuvą ir porą savaičių pabūti ir padirbėti su doktorantūros komitetu. Ir mano va, toksai pažįstamas litvakas Phil Shapiro, gal jūs jį pažįstate taip pat, man parašė tokį laišką ir papasako apie Rokiškio teatrą ir apie, apie piesę nutildytos mūsų. Ir sako, būtinai tau reikia nuvažiuoti pamatyti šitą spektaklį. Tai aš taip ir nuvažiavau ir jau taip sėdžiu, žiūriu spektaklį ir girdžiu pirmą kartą Matildos eilėrašius. Ir jos eilėrašiai mane labai labai giliai sujaudino. Bet aš irgi, aš esu poetė pati. Ir aš, mano, aš esu baigius kūrybinių rašymo studijas, būtent iš poetijos žanros Kolumbijos universitete New York'e. Ir aš atpažinau iš karto, kad tie eilėraštai nebuvo šiaip sau paauglės mergaitės gyvenimo refleksijas, bet kad jinai labai rimtai, kaip čia, kad jinai pirmiausia yra labai labai talentinga, labai gabi poetė, kad jinai labai suvokė poezijos įrankius, kaip naudoti įvaizdžius, kaip naudoti ritmą gamtą. Tai aš taip atpažinau, kad techniškai jos eilėraščiai yra meistriški, bet tuo pačiu mane nustebino jos vizija, kaip jos tokia norą gyventi ir kaip jinai skautai aprašo savo laikmetį. Ir aš taip, nes pati labai pradėjau jaunai ir poeziją, aš taip pradėjau galvoti Matildos gyvenimą, kad jinai, pavyzdžiui, su dienoraštį rašė per pirmą sovietų okupaciją 1940 metais, kad jinai svajojo išleisti savo poezijos rinkinį, bet pripažįsta, kad jinai negali išleisti prie sovietų, nes jinai nenori pasiduoti spaudimui rašyti propagandinius eilėraščius. Jinai nenorėjo tapti režimo įrankiu. Jinai buvo šokiruota, kad Salomėja Nėris pasirinko tarnauti sovietams, kūrė eilėraščius apie Staliną. Apie tai jinai rašo savo dienoraštį tuo metu, būdama 17 metų. Tai Matilda svajojo išleisti tą savo poezijos rinkinį, bet jinai to negalėjo padaryti, nes jos įsitikinimai jai neleido eiti bet kokius kompromisus. Jinai buvo labai tikri Lietuvos patriotė, jinai lankė lietuviškas mokyklas, jinai užaugo lietuviškos nepriklausomybės dvasioje ir jinai iki paskutinės savo gyvenimo akimirkos buvo mylėjo tėvynę, nenorėjo pasiduoti svetimiems įtakams. Taigi, tai aš iškirdau tos eilėrašius ir paskui, kai pjesė, spektaklis pasibaigė Olkinių šeimos mirtim. Ir aš tiesiog, aš sėčiu tarp žmonių ir aš bliaunu, aš verkiu, aš visi aplinkui verkiamės, kažkaip tai pajutom Matildos dvasę. Paskui, režisorė Neringa Danė ateina pasibaigus spektaklį ir kalba su žiūroviais. Ir jinai sako, nu, man pasakė, kad dabar mūsų šiandien yra
Tarp žiūrovių sėdi poezijos vertėja iš JAV ir labai norėčiau, kad jinai prisistatytų, nes aš norėčiau, kad jinai išverstų Matildos eilėraščius į anglų kalbą. Tai iš karto tai yra didelė atsakomybė, bet tuo pačiu momentu aš supratau, kad aš privalau tai daryti ir kad aš labai noriu išverti jos eilėraščius. Ir aš visą laiką galvojau, kažkaip pajutau Matildos sielą šalia, jos dvasę. Ir pajutau, kad Matilda buvo per anksti, jinai žuvo per anksti, būtų jinai išgyvena, jinai būtų, aš manau, klasikinė Lietuvos poetė dabar. Ir aš pajutau, kad aš privalau tai padaryti, kad tai yra, jeigu tai yra mano atsakomybė, kad pasaulis išgirstų Matildą. Tai tada aš susitikau su Neringa, pasikalbėjom ir mes pradėjom svajoti. Išleisti, pirmiausiai labai svarbu, išleisti Lietuvoj Matildos eilėraščius ir dienoraštį lietuvių kalba Lietuvoj, kad Lietuvoj žmonės, kad jos kūrybą skaityti, kad mokytojai galėtų naudoti klasėje. Bet lygiai grečiai būtina išleisti jos kūryba anglų kalba, kad pasaulis išgirstų. Ir tada prasidėjo, nežinau, kelių metų odisėjų. Aš turėjau didelę laimę susitikti su Matildos vaikystės drauge, Liucija, kuri yra plačiai aprašyta jos dienoraštį. Bet pirmiausias žingsnis buvo susitikti su Irena Veisaitė ir paprašyti Irenos leidimą išversti Matildos eilėraščius ir dienoraštį į anglų kalbą, nes vis dėlto jūs tikriausiai žinot tą, aš nežinau, kiek jūs žinot Matildos istorijos ar nežinot, kaip jos eilėraščiai ir dienoraštis atsidūrė pas Ireną Veisaitį. Gal čia Žilvinas galėtų man padėti, aš nežinau, kiek žiūrovai žino Matildos istorijos ir kiek man papasakoti. Jeigu galima, tai labai trumpai, nes... Labai trumpai, gerai. Tai gerai, tai pasakyt, kaip... Okay, gerai. Ja. Gerai, aš tada aš pasakysiu labai trumpai, kaip tie, nes yra tokia labai labai didelė istorija, tai, bet irgi dar labai trumpai noriu pasakyti, tik tai baigiant apie Matildos iškeliavimą į pasaulį, kaip jos poezija dabar sklinda po pasauliu, kad dabar šią savaitę mano universitete aš turėjau progą pristatyti Matildos knygutę anglų kalbą, pakalbėti apie jos gyvenimą, apie paskaityti jos eilėrašius. Aš Londone turėjau progą pristatyti jos eilėrašius. Visur, kur tik tai įmanoma, jeigu mane pakviečia, aš skaitau jos eilėrašius ir pasakoju apie ją. Gerai, tai kaip, kokia buvo Matildos istorija. Aš labai atsiprašiau, aš kažkaip galvoju, kad jūs jau žinojot šitą istoriją. Tai jos tėvas buvo Panemunėlio vaistininkas. Ir šeimoje buvo keturi vaikai. Matilda buvo vyriausia dukra, turėjo brolį Ilją ir dvi jaunesnės sesutės, Mika ir Grūnė. Ir šeimoje, nors jų šeimoje jie kalbėjo jidiš, kalba rusų ir lietuvių. Ir Matildos tėvai buvo Lietuvos patriotai, siuntė vaikus į lietuviškas mokyklas. Jų miestelyje artimiausias Noacho Olkino Matildos tėvo draugas buvo klebonas Jozapas Matelionis. Ir jie turėjo tokią filosofiją, gyvenimo filosofiją, kad kad lietuviai iš atskirų tikėjimų draugauti ir bendrauti kartu ir dalintis savo išmintim. Taigi, kaip tas buvo įgyvendinta, kad kai būdavo penktadienio vakarais per šabą, tėvas Matilionis dalyvaudavo Olkinių namuose. Olkinas padovanojo
Panemunėlių bažnyčiai, va tokia nuklausykla išpažinčiai, žinai. Tai jie labai aktyviai, jie gerbė vieni kitų tikėjimą ir skatindavo kitus miestelio žmonės gerbti vieni kitus ir labai draugavo. Paskui, tai čia yra labai svarbus niuansas, nes kai vokiečiai okupavo Lietuvą, baltaraiščiai jau, Matilda studijavo Vilniuje, jinai studijavo prancūzų ir rusų literatūrą. Bet kai prasidėjo trėmimai, paskui vokiečių okupacija, jinai parskubėjo namo pas tėvus į Panemunėlį. Ir baltaraiščiai atėjo ir jos areštavo su kitais miestelio žydais ir jos įkalino traukinio stoty. Tai tėvas Matilionis susitarė, kad jis pasiims Olkinių šeimą, jiems, kad ale, kad jie ten eis į tokią vietinę fabrikėlę dirbti, o kažką ten su tais baltaraiščiais susitarė. Ir jis sugebėjo pasiimti šeimą ir paslėpti Klebonijoj. Nu, jis norėjo išgelbėti jų gyvybės, bet taip išėjo, kad jiems pavyko pasislėpti tik tai vienai savaitai. Ir per tą vieną savaitę Matilda atidavė savo eilėraščių rankraštį ir savo dienoraštį tėvui Matilionui. Bet kaip čia buvo? Čia yra irgi labai yra svarbus niuansas, labai svarbus momentas, kad vieną vakarą, ir visą, ką aš jums pasakoju, yra gyvų liudytojų patvirtinta. Tai vieną vakarą Noachas Olkinas išėjo pasivaikščioti, jis pamatė proklamaciją, kad vokiečių proklamacija, kad tie žmonės, kur slepia žydus, kad jie bus iš karto nužudyti. Ir jis suprato, jis pajuto, kad jis savo draugo, kunigo Matelionio gyvybę, kad jis rizikuoja savo draugo gyvybę. Ir jis parėjo namo ir pasakė savo šeimai, kad mes nebegalim slėptis, nes mes negalim save gelbėti aukodami kito žmogaus gyvybę. Kad jis paėmė va, moralinę poziciją. Ir aš sakau, čia yra užfiksuota memuaruose, liudytojų pasisakymuose. Ir jie sugrįžo, jie pasidavė baltaraiščiams ir vokiečiams. Jie patys sugrįžo į nelaisvę. Ir taip išėjo, kad baltaraiščiai paskui atskirė juos ir dar vieną šeimą, jo šeimą. Jos atskiria nuo kitų kalinių, kitus žydus išvežė į Rokiškį, kur jie buvo nužudyti, o Olkinus ir Džiofus išvežė į mišką ir, iš tikrųjų yra gyva, dabar nebegyva, bet buvo viena liudytoja, moteris, jai buvo 9 metai, jinai viską matė ir paskui jinai visą šitą istoriją papasakojo holokausto muziejui Vašingtone, archyve yra įrašas, kur jinai pasakoja. Ir jinai pasakojo, kad jinai pasitėpė už šieno kupsto, jinai pamatė, kaip baltaraiščiai atvežė žmonę, akys buvo užrišti, atvežė žinai, vagonę. Nu, arklių vagone ir paskui jos liepė jiems užlipti į kalną, į pakalnę, įvedė į mišką, jie ten turėjo nusirengti, nu, ir jos nušovė. Ir tada sekančią dieną vietiniai ūkininkai nuėjo ir jie surado, kad jų palaikai buvo vos užkasti keliais centimetrais žemės, tai jie iškasė duobę ir palaidojo toj vietoj Olkinių šeimą. Ir taip ir žinoma, žmonės tuo metu buvo įsigandę, paskui vokiečių okupacija, sovietų okupacija, trėmimai, pokaris. Ir taip ir niekas apie jų likimą nekalbėjo. Ir Matilda ir jos eilėrašiai
buvo kaip ir pamiršti, nors jinai pradėjo atspausdinti savo eilėraščius įvairiuose vaikų žurnaluose jau nuo 9 metų amžiaus, o 40-aisiais metais jos keli eilėraščiai buvo atspausdinti Lietuvos žiniuose. Tai mes dabar suradom tos spausdinius žurnalus ir matom, kad jinai buvo ne tik tai rašė savo į eilėraščius, į dienoraštį ir į savo poezijos knygutę, bet kad jinai jau buvo publikuota. Tai kaip ten buvo su jos užrašais? Tai tėvas Matelionis, Matildos poezijos rinkinį ir jos dienoraštį paslėpė po Panemunėlio bažnyčios altoriaus. Už didžiosios altoriaus ten yra tokia vieta, kur knygnešiai naudodavo paslėpti lietuviškas knygas per zaro okupaciją. Ir ten paslėpė Matildos dienoraštį ir eilėraščių rankraštį. Bet tada, užėjus sovietams, pats kunigas Matilionis buvo suimtas ir ištremtas į Sibirą. Ir grįžo tik tai po 5 metų į Lietuvą, bet jis buvo paskirtas į Utenos bažnyčią, jau nebegalėjo grįžti į Panemunėlį. Tačiau jis susipažino su vargonininku, tokiu Andrijausku, kuris tarnavo Panemunėlių bažnyčioje ir jis jam papasakojo apie Matildą, apie jos poezijos, apie užrašų knygutę ir apie dienoraštį ir jis išgelbėjo dvi knygutės ir laikui bėgant jos atnešė Irenai Veisaitai. Ir Irena sovietmetį išsaugojo, paslėpė, kaip pati Irena sakė, kad nebūtų buvę įmanoma spausdinti Matildos eilėraščius sovietų okupacijos metu, nes jie yra patriotiški, kai kurie yra apie žydų, apie žydų likimą, apie žydų tautą. Gerai, tai gal aš ten pakankamai, aš nenoriu užimti per daug laiko, aš žinau, kad bus poezijos skaitimai, tai gal jums yra įdomu išgirsti, kaip Matildos eilėraščiai skamba anglų kalba. Ir aš turiu pasakyti, kad mano yra iššūkis kaip vertėja, kad Matildos eilėraščiai yra, bet gali tas toks pirmas įspūdis jos eilėraščių galėtų būti, kad temos yra labai lengvos, labai lengvai prieinamos, bet iš tikrųjų yra, jos stilistikoje yra labai daug gilumos, tik tai reikia išgirsti tą gilumą. Tai buvo anglų kalboje yra labai svarbu išsaugoti tuos sluoksnius, jeigu jūs mane suprantat, kad iš vienos pusės, aš dabar jums paskaitysiu vieną eilėraštį, kuri man iš atminties papasakojo Liucija Neniškytė Vizgirdienė, kuri buvo Matildos vaikystės draugė. Tai yra eilėraštis, kuris buvo parašyta Liucijai, kai jos šeima buvo jų visas turtas ir namas buvo nacionalizuotas ir jie turėjo palikti Panemunėlį. Matilda apie ją parašė eilėraštį. Your tiny room was white, filled with sunlight, and your shutters were white too. You dried mint on your windowsill. Every spring you picked violets and kept them in water on your table. And every night you wound your ancient clock. Tell me why that night the wind blew out your candle. Who rapped on your window, paused a moment, then left? It was your fate calling, knocking quietly on your white shutters. It stopped your old clock. It snuffed out your white candle. Your tiny room was white, filled with sunlight. But the world is so wide. Where will you go, beloved?
Tai galite išgirsti, kaip skamba Matilda angliškai. Tada baigsiu su dar vieną eilėraštį anglų kalba. Lietuvių kalba šitas eilėraštis vadinasi Per gnosiologijos pamoką. Beyond three hills, the sun went down. It was dusk when we set out. A black angel carried off the sun. Beyond three hills, the sun has set. Farewell, farewell. We will never return. We've already gone beyond the three hills, and we did not find there our beloved sun. We only found the dark night. Beyond three hills, the sun has set. Oh, farewell, farewell. We will never return, and flowers will bloom in the early morning. In the early morning, we will never return. Labai ačiū, Laima. Pereisim prie lietuviškos originalo versijos. Ačiū labai. Gerai. Ačiū Jums už klausimą. Ačiū. Po tokios netrumpos įžangos, kuri kompensavo, man atrodo, ir labai sėkmingai tą laiką, tą netektį išgirsti gyvą Alfonsą Bukantą, pereinam prie turbūt pagrindinės vakaro dalies, kad aktorė Edita Šakalytė iš Provanso paskaitys savo interpretaciją, kaip jinai jaučia ir atspindi vidinį Matildos pasaulį. Matilda Olkinaitė. Troškimai. Maža būdama, aš turėjau vieną didelį troškimą. Būti didelį. Juk taip malonu iš aukštai žiūrėti žemyn, aš pati tai patyriau užlipusi ant stalo. Sėdėti ant kėdės ir kojomis siekti žemę. Ir pasiekti be vargo tą lentyną, kur mama laiko pačią skaniausią uogienę. Aš kreipdavausi į mamą ir klausdavau. Tai kadagi pagaliau aš būsiu didelė? Man visada atsakydavo, kad mano troškimas išsipildys vasarą. Juk tada viskas auga, tada ir aš auksiu. Vienas sykį užgirdau, kad lietus greitina augimą. Kai lijo didelis lietus, aš išbėgau į kiemą, pastovėjau valandėlę ir sugrįžau į kambarį visai šlape, bet labai patenkinta. Turėjau aš ir antrą troškimą – norą mokytis, viską mokėti. Aš galvodavau, o kaip gerai būti mokytai. Nereikia tada klausti, kodėl taip ir taip darosi, kas čia ir kas ten. Kai būsiu mokyta, žinosiu viską, viską. Kodėl garvežys važiuoja berklių, kodėl orlaivis skrisdamas nenukrinta žemin ir kodėl tėvelis, pridėjęs sausį prie telefono vamzdelio, girdi, ką jam sako dėdė iš Panevėžio. Taip pažinosiu viską. Aš buvau visada linksma. Man patikdavo visi laikai, man visada būdavo gera. Mėgdavau pavasarį su atgimstančia gamta, mėgdavau vasarą ir jos karštas saulėtas dienas. Mėgdavau rudenį, ypač jo tamsias naktis, kada lauke taip šalta, šlapia ir niuru, o kambaryje taip šviesu, šilta ir malonu. Man ir žiema patikdavo, tik ne jos trumpos dienos, bet ilgiai vakarai, prie besikūrenančio pečiuko. O tie vakarai, įsivaizduokit, lauke taip šalta, taip baugu, o kambaryje taip šilta, taip malonu. Lempa, geltona šviesa, apšviečia kambarį. Ir laikrodis, tiksi, ramiai, vienodai, vienodai. Ir tokį vakarą tėvelis visada paimdavo knygą ir mums vaikams skaitydavo. Aš atsidėjus klausydavau,
Ko nesuprasdavau, tai jausdavau savo 5-6 metų sielą. Aš jaudindavau, džiaugdavaus ir liūdėdavau kartu su pasakų veikėjais. Verkdavau, kada pamotė ragana rengdavosi sudeginti savo podukrą, ir džiaugdavaus, kada pati ragana galą gaudavo. Ir šitie vakarai manyje įdiegė trečią troškimą. Jei rašė Tolstojus, Puškinas, Žemaitė, Putinas, Lazdynų pelėda, tai buvo mano mėgiamiausi rašytojai. Tai kodėlgi aš negaliu rašyti? Ir štai aš nusprendžiau slaptai parašyti eilėraštį ir jį parodyti tėveliams. Tegul jie žino, ką aš moku. Ką tu ten rašai? Paklausė manęs mama. Kada aš gal 20 kartą bėgau paklausti, kai prašoma tartą raidį. Ir štai aš, pakėlusi visą surašaluotą veidą, išdidžiai tariau. Eilėraštį. Vakaras be darbo. Ateina vakaras ir pradeda palangiai kaukti. Ir ilgesi vadinti girgždančių balsų. Ir nežinai, žmogus, ko čia belaukti, kai melsvas ilgesys, vaidanas po langu. Ateina vakaras ir nešasi mėnulį seną ir mirkčioja pro langą spinksanti žvaigždė. Už krosnės kažin kur svirplys gyvena, o po grindim vikri maža pelė. Ateina ilgesys ir senas smuika nešas, ir serenada griežia po langu. Ir kaip tu tokį svečią pavarysi, kai jis toks liūdnas ir be to toks mandagus? Ir darosi savęs tai baisai gaila, kada palangiai griežia ilgesys. Įrodo tau, kad viskas baisiai kvaila, pelė, mėnulis ir svirplys. Įrodo tau, kad tu pats eilį sukvailėjai ir net poetų pavirtai, kada mėnulį nužiūrėjęs kažko beprasmiai dūsavai. Ar tai tiesa, ar pasaka, aš nieko nežinau. Mačiau atėjo seserys, 3 seserys mačiau. Ir daug gėlių jos nešėsi, daug saulės ir gėlių. Ir buvo geltonkasės jos, ir mėlynų akių. Paskui kažkas nusinešė ir saulę, ir gėles. Išėjo jaunos seserys. Į tolimą šalis. Mačiau tada ašaras ir liūdesį mačiau. Ar tai tiesa, ar pasaka, aš nieko nežinau. Aš girdžiu, kaip tyliai šnapštas gėlis ir žvaigždis kalbasi dangui. Ir juokia saulės spindulėlis mažyti kūdikį prikėlęs, ir tyliai šnapždas baltos gėlis, ir žvaigždės kalbasi dangui. O aš einu, o aš praeisiu, bebalsiai, tyliai, su kančia, ir niekad tu nesužinosi, kokie troškimai ir malda, kokie sapnai, kokie svajonė, virpėjo tyliai širdyje. Ir aš einu, ir aš praeisiu, bebalsiai, tyliai, su kančia. Girdžiu, kaip tyliai gieda gėlis, ir skamba angelų malda. O viešpatie plačiam pasaulyje, bebalsiai aš tik tai viena. Ir niekad jūs nesužinosit manųjų žodžių ir maldos. Tik baltos, baltos ryto gėlis, ja saulės rytmečiui kartos.
Naktis. Tu užmig, per laukus tyliai žengia tamsa. Dega žvaigždėm dangus, dega žemė, kančia. Tu užmig, vakaruos patekėjo mirtis, nematysi tu jos, ji tavęs nematys. Danguje nusiris, sidabriniai žvaigždėjai, žemėj vaikščios mirtis, pasilgus nakties, tu užmig. O kančia visą naktį rymos, užliuliuota sapne, nematysi tu jos. Nematysi, kaip kris, sidabriniai žvaigždėjai, tik naktis atsidus ir tamsa sutrepės. Mėlynas paukštis per padangę tolimą skrido paukštis mėlynas, skrido nesustodamas, šviesę giesmę liedamas, apie laimę amžiną, džiaugsmą nenuvystantį, šypseną negestančią dainą, nenuskambančią. Kloniais ir pakalnėmis, per girias ir dykumas, sunkių žingsnių mindamas, rūšiai žengė milžinas. Akimis ieškodamas paukščio skaišiai mėlyno, skrendančio padangėmis, šviesę giesmę liejančio, apie laimę amžiną. Per padangę tolimą skrido paukštis mėlynas ir įsmigo strėlis trys juodą mirtį neždamos. Ir krūtinę perverė paukščio skaišiai mėlyno. Ir suvirpo aukštumos, negesme banguojančia, apie laimę amžiną, džiaugs mane nuvystantį, o suvirpo aukštumos skundų paukščio mėlynų, virpančio atodusių, begalinių ilgesių. Vai kilpinę virpanti, kam paleidai strėlę tu, strėlę nuodingiausiąją, kas dabar gėdos erdvėms, apie laimę amžiną, džiaugs mane nuvystantį, šypseną negestančią, dainą nenuskambančią. Visi laivai nuskendo, ir mano laivas skęs. Mirtis šią naktį brenda po neramias marias ir paskutinę giesmę man liepė padainuot. Ir paskutinį šokį jie liepė man pašokt. Ir aš dainuoju giesmę žuvėdroms ir bangoms. Padangės melsvos klausos ir aš dainuoju joms. Ir neša mano laivą išėlusi banga, nuneš į dugną laivą ir nugramzdins mane. Mirtis šią naktį braido po neramias marias, jau saulė nusileido ir mano laivas skęs. Gyvenimas. Tu vis gaudai tą plaštakę ir žibutę bučiavai. Juokės, lūpos, sakys, juokės, kai to veidas raudonai. O paskui plaštakę margą ir žibutę palikai. Išėjai keliu į saulę. Saulė siekti išėjai. Tu ėjai, staiga sustojai. Saulė geso vakaruos. Tolumoj kažkas kartojo aida mirštančios dainos. Saulę gestančią regėjai, saulę mirštančią matei. Ko sakyki netikėjai, kad diena praėjo štai. Saulė geso, saulė mirė, užgesai su ja ir tu. Ir regi kažkur žibutę ir plaštakę tarp žiedų.
žodis. Man taip sunku. Aš taip norėčiau žodį tarti. Nepasakytas žodis virpa manyje. Matau, pro šalį plaukia, eisenos ir kartos, ir melsvas ilgesys, ir virpanti kančia, ir džiaugsmas plazdantis mažyčiais spindulėliais, ir amžius skausmas dėl sudužusių vilčių, o aš nepasakytas žodis ir šešėlis, širdį nepasakytą žodį, aš nešu. Man taip sunku. Aš taip norėčiau žodį tarti. Tik vieną žodį minioms ir tautoms. Sustotų eisenos, sustotų ilgos kartos, sustotų kartos paklausyti jo. Ir virš kalnų, virš marių jis plasnotų, virš upių tekančių ir neramių versmių. Ir ilgesys, ir virpanti kančia sustotų. Ir amžius skausmas dėl sudužusių vilčių. Tylią naktį. Tylią naktį, tylio žvaigždis krito iš dangaus. Kas priglaus našlaitę mažą, kas priglaus? Kas bučiuos jo šviesią kaktą, kas akis bučiuos? Tokią tylią, tylią naktį, kas ją užliuliuos? Tylią naktį, žemė skendo, laimės ilgesy. Tylų vakarą užgeso, lyg žvaigždelį ji. Mano mielam idealistui, nuskendo saulė jūroje, o tu, kas lauks tavęs? Pasaulio kelias krūvinas, be meilės, be širdies. Nuskendo saulė jūroje ir bus tamsi naktis, o tavo akį šviečiančios ir mylinti širdis. Nuskendo saulė jūroje už mėlynų kalnų. Gal tu gražinsi saulę mums? Gal ją gražinsi tu? Pasaulio kelias krūvinas, be meilės, be širdies. Gal tavo akys šviečiančios į saulę jį nuves? Mano tauta. Dvi juodos akys vėl užsiliepsnojo, negestančių, nemirštančių skausmu. O jie pro šalį eina ir praeina, o man, o viešpatė, taip neapsakomai klaiku. Jūs girdit? Girdit klaikų juoką? Kalnai, kalnai drebės nuo jo. Ir rūpės alps, ir jūros alps, ir verks akmuo, ir verks akmuo. Jūs juokiatės? Jūs einat ir praeinat, o mano viešpatie, taip neapsakomai baugu, tas juokas toks klaikus. Ir akis juodas dega negestančių, nemirštančių skausmu. Žydiška lopšinė. Mano mažas kūdikėlis kažkodėl užmigti negali. Ilgesys šią naktį budi, ilgesys prie jo lopšelio. Tokios ilgos tamsios naktys ir į tolį tiesias kelias. Tokią naktį tu išeisi, mano mažas kūdikėlį. Ir lyg draugo numylėto lauks tavęs, kančia prie vartų, kančia didelė ir sunkia, tyliai neša ilgos kartos. Ilgos kartos neša kančia,
nuo lopšelių, lik kapinių, kančia didelė ir sunkia, ir lik naktį begalinę. Tu žmik į tamsą naktį, tiesias ilgas, ilgas kelias. Tu žmik, aš tau dainuosiu, mano mažas kūdikėlį. Tavo mirtis nulinks žiedai ant tavo balto veido ir bus labai ramu. Sakys kas nors, kad saulė nusileido už mėlynų kalnų. Sakys kas nors, kad po sunkios kelionės ir tu ilsėti sugrįžai. Sakys kas nors, kad daug esi mylėjus, plačiai, galingai ir karštai. Sakys kas nors, kad tu, lyg saulė, nusileidai už mėlynų kalnų. Nulinks žiedai ant tavo balto veido ir bus labai ramu. Gyvasis Vaižgantas, į žemės juodosios, kurią taip mylėjai, tu saulę mums šviesi ir skatinsi kurti. Petras Vaičiūnas. Keistas tas gyvenimas. Iš pradžių jis vilioja į save kiekvieną jaunuolį, o paskui ima ir įrėžia vieną raukšlę, antrą, trečią. Jis prieina atsargiai ir pamažu nudažo baltai plaukus. Jis uždeda naštą ir žmogus sulinksta. Žmogus pasensta. O buvo toks žmogus, kuris nepaseno. Gyvenimas jam nepagailėjo naštos. Gyvenimas įrėžė vieną kitą raukšlę. Gyvenimas nudažė plaukus baltai, visai baltai. O žmogus liko jaunas. Jis buvo lyg pavasaris, ta žmogus. Jis žengė keliu, saulės spindulių apšviestas, rankose nešdamas žiedus ir įdėmiai dairėsi aplink, ieškodamas dar ir dar žiedų. Jis buvo lyg saulė, ta žmogus. Ir viskas, į ką tik jis atkreipdavo žvilgsnį, sublizgėdavo, suspindėdavo puikiausiom varsom. Jis viską mylėjo, tas žmogus. Mylėjo saulę, kuri apšviečia žemę. Mylėjo žemę, kuri išaugino tiek gražių žiedų. Mylėjo kiekvieną žodį, kiekvieną žiedą. O paskui vieną dieną atėjo mirtis. Žmogus ir ją nugalėjo. Jis liko gyvas amžinai. Jis liko jaunas, amžinai. Gyvenimo keliu jį žengia šviesus lyg saulė ir gaivus, lyg pavasaris. Dėkuoju. Nespėjau dar pagauti Editos prie mikrofono. Galvoju tiesiog labai trumpai porą žodžių, galbūt, jeigu nori pasakyti, kaip suradai Editą, kaip suradai Matildą, kodėl ją rinkaisi, kodėl ją skaitai. Žinau, kad Editos Facebook'o puslapį yra keli skaitimai. Reiškia, jinai domėjosi, reiškia, jai patiko. Tai tiesiog gal porą žodžių apie tai. O man po vakarykščios generalinės repeticijos liko toksai įspūdis, kad aš skaitydavau, nu, kiek skaičiau Matildą, na, taip atrodydavo, na, moksleiviškai truputėlį, tokie mergaitiški parašymai ir taip toliau, ir taip toliau. Bet kada paklausiau Editos skaitimo su kažkokia tai man
iš karto pasito branda, tokia tikra poetė, ne tai kad moksleivė, ten kažką tai rašanti. Na va, ir profesorė iš Amerikos patvirtino, kad labai profesionaliai, talentingai naudoja poetinės priemonės. Prašau. Tai trupai labai. Mhm. Taip, Matilda atradau todėl, kad domėjausi žydų poeziją ar poetais rašančiais pokario periodu, bet Matilda, paskaičius jos eilėraščius, būtent man buvo lygiai tas pats jausmas, neslėpsiu, kai perskaičiau pirmą kartą, kad pasirodo labai gimnazistiška, labai naivu, bet tai tik tai pirmas kartas. O po to, kai įsiskaičiau į Matildos eiles, pasirodė, kad ten yra labai daug nuojautų. Yra gilumos, yra baimės, bet yra labai daug jaunystės ir džiaugsmo būtent. Kodėl aš pasirinkau pradžioje ir pabaigoje paskaityti dvi ištraukas iš jos poetinės prozos? Todėl, kad tai parodo jos žingeidumą, kad tai buvo nepaprastai pozityvi žingeidi mergina, kuri norėjo labai labai daug sužinoti ir kurti ir būti didelė poete, bet, kaip visi žinom, tai pasibaigė liūdnai. O toliau ką pasakyti, todėl, kad šita istorija be abejo su Irena Veisaite ir knygos atradimu mane taip pat liečia, nes gerbiama Veisaitė buvo mano dėstytoja konservatorijai ir tikrai yra labai daug prisiminimų. Tai atsiprašau, gan. Labai ačiū. Ačiū Jums labai. Dėkuoju. Na, o perinant prie Alfonso Bukonto, dar sykį apgailėsauju, kad jo nepamatom ekrane, neišgirstam gyvo. Galbūt dar pasitaikys proga, kas žino. Jo biografiją galim sužinoti, 42 gimimas, kuris mokėsi, kuris baigė. Na, visa tai labai lengvai prieinama, bet man išlieka labai įdomi ta paslaptis vis dėlto. Tai jo vidinė kažkokia tai raida, kaip jisai iš Lietuvoje augančio vaiko, lietuviškoje šeimoje augančio vaiko, su lietuviška tapatybė, kaip jisai sužinojo, kokie tai darė poveikį, kad jis turi kitus tėvus, kaip jam reikėjo susitapatinti, susikalbėti mintise, kokius jam tai atnešė išgyvenimus, kaip formavosi jo tapatybė ir apskritai, kokius galbūt jisai lūžius patyrė. Tas yra pats įdomiausias dalykas ir aš nežinau, ar mes tai sužinosime. Tikėjausi šiek tiek šiandien, kad bus praskleista šita skraistė. Bet teks palaukti turbūt kitos progos ir tikėkime, kad jinai atsiras dar palinkėsiniam sveikatos. Ir taip pat iš generalinės repeticijos, iš to skaitimo, kurį vakar girdėjau, pajutau, kad tikrai šitie momentai jo asmenybėje egzistavo. Tai kviečiu juos pademonstruoti. Mylim aktorių, Vaidotą. Ačiū, gerą žodį, ačiū. Ne. Man pačiam yra nuostabu, kad aš jo nežinau ir šiaip jisai kažkaip tai kaip ir pamirštas, nors žmogus gyvas ir labai, jisai iš tiesų labai nusipelnęs ir aš nuo vaikystės aš jį girdėdavau kaip teksto autorių estradiniam dainom. Ir ta pavardė man liko įstrigusi. Tiesiog aš šiandien, kai Vincės klausiausi, aš pagalvojau, kaip keistai, netikėtai, paradoksaliai susiklostė šis vakaras, kai Matilda Olkinaitė žuvo
41-aisiais, o Alfonsas Bukantas gimė 41-aisiais. Tai šį vakarą jūs visus kantriuosius, tiesiai mikrofoną, ja, nesigirdė, gerai, ačiū. Jūs labai kantrus, tai aš dar ilgai nekankinsiu jūsų poeziją. Tiesiog paskaitysiu Alfonsą Bukantą tai, kas man pasirodė gražu ir kas man patinka. Akise paskesti trokšta lauko žolis, akmenis, pakriūtęs vieniša pušys. Lieka užsislėpę. Jums takų nutolus virsta atminimais. Nieks jų neišims. Tuo tikite ir nešat lyg skrusdė kiekvienas gabalą dangaus. Nešat brangę dalį iš graudaus peizažo, kur kažkas atrodo visą laiką lauks. Švelniai jūs apglobė kalvos ir pagojai, glaudžiasi prie jūsų žvaigždės, ežerai, tarsi medžiai auga, virš namų šakojas atvaizdai, kuriuos jūs pereinat keurai. Ir vėl birželio 22. Mylima, netmerk blakstienų, dar labai anksti, dar nelipki krantą. Laisrovena tavo plaukai lyg žalios jūrų žolės. Jūra išėjo. Užsidengusi veidą naktim išėjo jūra. Ant dugno lyg liūdno padėklo nukirsta žmogaus galva. Akmenim pavirtę paukščiai krito nuo šakų. Lūpom tavo kaktą paliesiu. Šeherizados sodos kaip meilė prinoko pilnatis. O vienoje pilyje iš saulėtekio į saulėlydį juoda procesija slenka, sunkiausias žemėje ešalonas. Aklinos vagonos pūvančių kūno tvaikas. O vienoje pilyje neužmygo žiaurus karalius ir vis reikalavo pasakos. Tavo delną paėmęs suskaldysiu tyliai Šeherizados pilnatį. Apie ką galvoja rankom parėmęs galvą šešėlis Hirosimos laipto aikštelėje? Apie ką galvoja šešėlis likęs be žmogaus? Mylima mano, nubusk. Negaliu aš žiūrėti į tavo užmerktas akis. Išdžiūvusioj upės vagoj. Kai pasirodau gatvėje, miestelis bėgioja po kambarius, rausiasi dulkėse, atminties dėžėse, suranda išblūkusią fotografiją. Žiūri, žema žiūrė makim. Aš niekad tos fotografijos nemačiau. Kai pasirodau gatvėje, lyg blogo ženklo pranašas išdžiūvusios upės vagoj, medžiai išsirikiuoja, taip stovi paminklai. Vyrai nutyla, žiūri į medžius per didelėmis akimis. Aš niekad tokių akių nemačiau. Kai pasirodau gatvėje, moteris rankom rodo mane nuo vidurdienio slenkščių. Manęs nepažįsta vaikai ir akmenys. Virpa senos raukšlėtos miestelio lūpos. Jo žodžiai subyra pusiaukeliai. Nepasiekia manęs. Manęs vienintelio gyvo. Ateinančio iš praeities, kurios neturiu. Gaudžia pušų varpinės.
Miestelėje buvo ketvirtadienis. Batsiuvys pasiailės vinį ir įsmeigęs į bato padą, galvojo, kad jis tik batsiuvys. Namų šeimininkė, užkaitusi pietus, galvojo, kad ji tik namų šeimininkė. Ir vandenvežys, užsisėdęs ant bosų, ir krautuvininkas už prekystalio, ir senutė salotas daržė ravinti tą ketvirtadienį, kai iš ryto truputį lyjo, o paskui piemo parginė gatve ziliojančias karves, negalvojo, kad jie kas nors daugiau. 3:20 į miestelį įvažiavo mašina. Su mokytais šunimis ir mokytais kareiviais. Iš turgaus aikštės žmonių kolona pasuko į pušyną. Pušys degė kaip raudono žvakės. Žmonės nieko nesuprato. Karininkas viską žinojo ir šipsodamasis rūkė. Kareiviams netrodė, kad operacija būtų sunki. Karininkas leido nuo diržų atsisegt gertuves su degtinė. Dubė buvo paruošta, kulkosvaidžiai sustatyti. Žolėse kaip laikrodžiai čirškė žiogai. Karininkas įsakė nusirengti nuogai ir tvarkingai sukraut drabužius. Žmonės verkė, maldavo, siūlė auksinius žiedus. Karininkas juos pažino, o jie savęs ne. Rūbai kaip skydas nukrito, dengė vienas nuo kito. Ir tada, kai jie atsistojo nuogi, kaimynas šalia kaimyno, ant pat gyvenimo krašto, jie staiga kažką prisiminė ir išvydo, kad jie vienas į kitą be galo panašus. Ir pamatė staiga, kad jie nėra vien tik kepėjai, namų šeimininkės ar vandenvežiai, pardavėjai ar batsiuviai. Dideli balti kūnai pažino save ir susispaudė, lyg susilieti kovai norėdami, ir pasvirė pirmin save tarsi kylančią bangą, pajuto ir griuvo perverti kulkų, rankom į viršų išmesdami paskutinę akimirką, kaip paukšti, per tam saliekusi ir umai šviesą išnirusi, kaip žvyro sauja į kiekvieną mėgantį langą, kaip plieno šerdį, lyg šioliai tylėjusiam varpui, kaip staiga prasiskleidusi vienintelį pumpurą, kuriame visų šaknų sultis, metė tiesiai į tave. Į tave, sustingusi čia, kur gaudžia žaliose pušų varpinėse sušaudyti gyvenimai. O broli, mano krūtiniai tėvo ir motinos kapas, ir trečias mažas kapas tavo. Ant kreivų miestelio šaligatvių lyg pienės žvaigždės sugeltonavo, o aitvaras tavo kilo aukštyn su balandžiais. Tau ėjo šeštieji, o man trečias mėnu. Tave seniai aš praaugau. Ir man lemta suprasti, ko tu niekad nebesuprasi. Geltonos pienis žydi. Ir kaip tėvas kadaise už rankos mažos, tave, nepažinta, visur aš veduosi. Rūko baladė. Aš pabudau. Aš nežinau, kiek aš miegojau. Aš pabudau. Namai tušti. Tėvas išėjęs. Mama išėjusi. Duris paliktos atdaros. Rūkas langė. Rūkas kambary. Rūkas ant mano stalo. Išėjau į sodą, atkėliau vartelius. Ir vos tik tai atkėliau vartelius, namai pradingo, lyg prasmego skradžiai žemė. Aplinkui rūkas, aš saloj,
rūkas tartum burės plaukia su manim draugė, sala po mano kojams skrenda, nenubėgt nuo jos. Aš medį suradau, jis buvo vienišas. Drėgnam lizde mėgojo drėgnas paukštis, jis buvo vienišas. Aš namą suradau, jis buvo vienišas. Su savo moterim mėgojo vyras, jie buvo vieniši. Aš sugrįžau, namai namais jau nebebuvo. Aš pabudau, kažin kas buvo namuose. Tėvas, bet ne mano. Motina, taip pat ne mano. Duris buvo atviros, rūkas langė, rūkas kambary, rūkas ant mano stalo, rūkas baltas kaip sprogimų dūmai ir drėgnas tarytum skausmas ir kaip žaizda surus. Rūke mačiau saulėtekio paveikslą, pro mišką rankų negyvų, raudona saulė kilo iš raudonos jūros. Uždariau duris. Sustojo laikrodis. Per pat saulėtekį saldžiausias būna miegas. Aš pabudau. Aš nežinau, kiek aš miegojau. Už sienos vaikšto žmonės, užė krosnėje ugnis, už sienos muša laikrodis. Aš pabudau. Atidariau duris ir savo veidą tolimą ir nepažįstamą išvydau ryto veidrodį. Po miego, ilgo ir gilaus, stogai šilti, eina traukinys ir perpjauna pusiau peizažą, pusiau langą, pusiau kambarį, pusiau mano stalą. Motina. Aš motiną savo tikriausiai regėjau. Ir tikriausiai ji buvo žvaigždė. Juk žvaigždė paprasčiausia žemė, įskliauta aukštai pasikėlusi ir spinduliuojanti. Ji savo vaikams spindėjo. Ir jos negalėjo įveikti, jeigu žvaigždė kas ir suskaldytų, ji vis tiek neužgestų. Aš nemačiau, kaip dar žaravėjusi moteris atėjo ir pasilenkusi susupo į skarą mane. Gal tada, kai už nugaros blaškėsi kulkų suvarstytas vakaras, prie krūtinės mane prispaudus, ji pasijuto žvaigžde, kurios užgesinti negalima. Pabudęs iš miego išvydau jos spindinti veidą ir apkabinęs jos kaklą ištariau mamą. Dabar žiūriu aš į ją ir galvoju, kad tokias akis turėjo ir mano motina. Ir rankom tokiom mano galvą papurusę glosti. Dabar man atrodo, kad žvaigždės keveldorum sukrito į ją. Ir kai ant medinio stalo besilsinčių jos rankų, tiek daug usnių išrovusių, meilė tylė smurtą ir mirtį įveikusių, lik paukščiai nutupė vakaro žaros, užent krosnėje ugnį išnabždu, o motina mano. Dabar aš žinau, kad žvaigždės negesta. Jų šviesoj nusiprausęs veidą, į kiekvienus namus įeinu kaip namiškis. Na ir pabaigai. Kryžius, kuris lieka. Be galo žiauriai man dėstė amžius blogio ir gėrio pamokas. Bet aš blogas buvau mokinys. Ir į šitą dieną atėjau atviras, laisvas
ir pasitikys. Ir kaip žieda iš girių tankmės, aš jai atnešiau šypsiną. Vargšas nukryžiuotas Dieve, tave jau pamiršo visi. Leisk, nukelsiu nuo kryžiaus. O kryžius lieka. Ant žemės rutulio lieka kryžius. Kaltė, visuotinė neišpirkta, plaikstos ore kaip krematorijų liepsnas. Nesibelskit. Nesibelskit į mano duris. Kai sėdžiu liūdnas prie stalo ir kalbu su šešėliais. Ačiū Jums už kantrybę. Ačiū už galimybę. Ačiū labai. Ir, irgi pora, visiškai pora žodžių. Aišku, tau teko skaityti daug eilėraščių scenai ir vienam. Ir bibliotekui. Ir galvoti, kaip juos interpretuoti, kaip pasakyti. Ką radai naujo Alfonso Bukonto? Ar jisai tiesiog... Ne, aš sakau, jis mane labai nustebino ir aš jį, tiesą pasakius, aš jį tik dabar atradau, aš jo nežinojau, aš buvau girdėjęs pavardę, bet aš niekada jo neskaičiau ir niekada nesigilinau. Tai yra be galo gili, graudi filosofinė poezija ir jo tragiškas likimas uždėjo didžiulį antspaudą jo, ko gero, visai kūrybai. Ir jo va, ta jautri siela, jinai prasisunkė kiekvienam posme, ar tai būtų, va, kaip pirmas eilėraštis buvo toksai lengvas apie gamtą, ar apie mamą, ar apie savo likimą, jisai kalba iš tiesų labai giliom virpančiom savo sielos stygom. Tai man buvo atradimas, aš džiaugiuosi, kad jūs klausėtės ir kad aš turėjau progą kartu su jumis susipažinti su juo. Man jisai labai patiko. Ačiū labai. Aš pridėsiu, kad eilėraščiai paimti iš tokio leidinio Mirtis, recidityvas ir mėlynas drugelis. Skirtas žuvusių žydų atminimui, dauguma yra lietuvių poetai, bet nemažai. Sudarytojas Sigitas Geda 1999 metais dar Bukonto eilėraščių įdėjo pakankamai paskaityti Vaidotui ir dar jų liko. Tai rekomenduoju šitą knygą, irgi čia yra ir Vaičiūnaitė, ir Nyka Niliūnas, ir Palčinskaitė, bet irgi galima paminėti, kaip išgelbėta žydė. Nepaminėjau, turiu jos atsiprašyti. Paminėjau, rimtai, jau paminėjau. Gerai, Vaida, tai čia, ar mačiau, kažkas pasirūpino. Ačiū labai to. Ačiū klausysiams, nežinau, kas nu, aš dar galiu prieiti prie aktorių, pasidaryti selfie, gal tai autografą ar ką nors. Ačiū labai visiems dalyvavusiems.